chairs and broken cups. Memories piled up to the ceiling. Can they tell what I'm feeling? I know this house so tight and thin, with three birds fly upon my skin. Lay my head down in the darkness, like so many nights before this. In this bed where I rest, but I'm homeless. In this house that I don't miss, but I'm homeless. My hungry grows, and it won't let me go. And it burns in my chest, but I'm homeless. Gražu. Aš čia buvo. Labas, okay, labas. Ar galite būti, kad mačiau tave kažkur tai anksčiau? Taip. Pirmas sezonas. Pirmas sezonas, va, prisiminiau Taip. Tave. Tavo veidą prisiminiau, neprisiminiau tik vis vardo tavo. Primink man. Aista. Aista, labas. O kiek pirmą kartą su kokia džiu? Dvi. Aista, truputėlį papasakok, nes pirmas vaikų balso sezonas, Monique, Lietuvos balsas, pirmas sezonas. Kaip tau sekėsi, kiek toli nuėjai? Pirmam sezone aš nuėjau iki Trikovų ir tada parinko Milė. Buvau Monikos Marijos komandai. Tai iš tikrųjų, nu, manau, sekė visai gerai. Kaip galvojat, kieno komanda šiemet pasirinks? Tas, kuris pirmas atsisoko greičiausiai. Jau dabar žinau, kad Monika Marija, reiškia, pas merginą būti komandų nelabai tinka. Tai oi, ne. Prisimink tą pirmą kartą, aš tiesiog Donatai mes liksmas su tavim pakovoti. Prasideda nešvarų žaidimai. Aš atstovauju savo vardą ir nežinau, kas sėdėjo viduryje ir ką darė. Tiksliau, žinau, kas sėdėjo. Bet, wow, tu dainavai ir šitie du šnekasi tarpusavį. Koks jos vardas, kojo berniukas mergaitė, kiek metų, iš kur atvyko. Koks skirtumas. Man norės tavęs tiesiog klausytis ir po to jau susipažinti su tavimi. Bet pradžiai tu atėjai su daina, su istorija, kas man yra labai labai svarbu. Aš savo komandai renku žmonės, kuriems svarbu, apie ką jie dainuoja. Ir tu tikrai vienareikšmiškai esi ne tik toks žmogus, bet ir turintis kažkokių fantastiškų kosminių galių savo balse, su savo lūžiais. Aš juos visiškai įsimylėjau, tai labai labai prašau, reprezentuok. Mano komanda, tu tikrai būsi vienas stipriausių. Gražiai suokia. Labai gražiai. Čia labai didelė pagūda. Aš manau, kad iš tikrųjų patirtį turi su mokytoja mergina, tai apsispręsi pati be abejo ir niekaip čia mums nepavyks su Donatu nukonkuruoti, jeigu esi jau pasirinkusi. Bet visgi, aš noriu pasakyti irgi, padėkoti tau, kad tu atradai drąsos dar sykį ateiti, nors praeitą kartą ir nepasisekė nuėti iki finalo, ar ne? Tai yra irgi ženklas, kad visada yra galimybė ateiti dar kitais metais, nes dar kitais metais būna vėl kitaip, truputėlį paaugame, ar ne? Truputėlį išmokstame drąsos daugiau, pasitikėjimo savimi, organizmas auga, galų galia balsas keičiasi, balsas sodrus tapo. Kažkai medicininė išvada, man tas beda kažkokia šiandien. Ir šitie visi nešvarumai, kuriuos girdėjau, jie turi netgi charakterį. Nešvarumai net dėl to, ne intonaciniai nešvarumai, bet charakteriniai nešvarumai, kurie man labai labai patinka ir duoda originalumą tavo balse ir jį reikia išnaudoti. Ir labai kviečiu savo komandą, naudosimės. Tadan! Man pirma mintis buvo, kad tai visiškai nebevaikiškas balsas. Ir aš kažkuria prasme vis dar gyvenu prisiminimais apie suaugusių balsą. Aš beig įstikinęs, kad mokytojai sėdinti suaugusių balse tau būtų atsisukę visi. Tikrai taip. Ir tai mane labai stebina kiekvieną kartą, kuomet prasideda vaikų balso sezonas, kokie jūs esat geri. Kalbant konkrečiai apie tave, tu tikrai labai užaugai. Praėjo viso labo gal porą metų,
Žinai, gyvenimo kontekste tai yra visai nedaug. Bet tavo atveju tu atrodai man moteriškesnė. Atrodo, kad tavo balsas būtent sodresnis, tvirtesnis. Atrodo, kad tu kažką tokio per tos porą metų padarėjai, kad tu taip stovi man tvirtai. Nepaisant to, kad tu visai išlaikusi tą dėkingumą scenai, ten vietai, kur tu esi, kas yra labai svarbu, ta kuklumą, kas man labai patinka, tai yra empatija ta vadinama. Ir still tu stovi pasitikinčiai kaip niekad. Man labai smalsu ir įdomu. Papasakok žiūrovam, kas per tos du metus įvyko? Iš tikrųjų, tai tiesiog savo širdim pajaučiau, kad norėjau iš šį būtinai sezoną grįžti. Aš labai sveikinu. Labai sveikinu. Tris mokytis atsisuko, tai tik tai įrodymas, kad tavo intuicija tau pateikė teisingus dalykus daryti. Kviečiu savo komandą. Aš pritariu Mantui, reiktų išbūti kažką naujo. Nepaisant to, kad Monika ir Monika tikrai skirtingos merginos, bet mes turim kažką, ko merginos neturi. Taip, intuicijos neturit. Va, ko jūs neturit. Turim. O mes turim. Turim. Kažkas naujo, kažkas nematyto. Still, mes liktais esame jau pažįstami nuo pirmo sezono. Kviečiai. Moterų gale yra geriausias dalykas. Tai aš labai labai širdim plakančią per stipriai jaučiu. Labai laukiu tavo atsakymo. Nežinau. Viską tu žinai. Gal šiais metais eisiu pas... Taip? Donato. Taip. Išlaikyti tą įtampą. Stenas žmogus. Dar gatelį tau skamba šitie. Ovacijos. Šitos didžiulės sveikinčiau. Duos, kad atėjai komandą. Dėkui labai. Kelionė tik prasideda. Tikiuosi, tu jai pasiruošęs. Gerai sėkmės tau didžiausias. Yes. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk tenai pirmas.